mes esame tamsoje ar šviesoje. Jėzus visada prikaištaudavo fariziejams ir vadindavo juos vaidmainiais ir išbalintais kapais, kurie buvo gražus išorėje, bet pilni negyvų kaulų viduje. Ir mes turime būti labai atsargus, pažvelgti į savo vidų, mes esame tamsoje ar šviesoje. Nors išorėje mes esame gražus, džiaugsmingi, dalykiški, bet viduje galime būti supuvę. Jėzus Kristus sako: vargos jums, rašto žinovai ir fariziejai, vaidmainiai, nes esate kaip balti kapai, kurie iš išorės atrodo gražus, o viduje pilni negyvų kaulų ir visokio nešvarumo. Taip atrodot ir jūs žmonėms iš išvaizdos teisūs, bet viduje kupini vaidmainystės ir neteisybės. Fariziejai studijavo šventąjį raštą ir jie meldėsi daugiausiai, tačiau žinios ir religijos darbai jų neišgelbėjo.